Labą dieną. Esu profesijos mokytoja. Dėstau taškinio masažo teorijos ir praktikos pagrindus. Man šiandien talkina mūsų būsima masažuotoja Viktorija Lavinskaitė. Rytų medicina tvirtina, kad mūsų kūnas yra nedalomas vienetas, o mūsų organizmo ašis yra stuburas. Šiandien mes atkreipsim dėmesį į meridianus, kurie įsidėstė mūsų kūno odos paviršiuje. Juos masažuojant, juos palpuojant, gauna impulsus ir mūsų vidaus organai. Viso mes turime 12 pagrindinių kanalų, kitaip vadinami dar ir meridianais. Taip pat turime ir stebuklingųjų kanalų, kurie nepaprastai turi didelę reikšmę mūsų sveikatai. Šiandien mes atkreipsime dėmesį į rankoje praeinančius meridianus. Per pirmąjį pirštą praeina plaučių meridianas, antras storojo žarnyno, trečias perikardo, ketvirtas eina trijų kūno dalių šildytuvo ir penktasis pirštas atsako už plonąjį žarnyną ir širdies meridianą. Visi jie praeidami odos paviršiuje ir baigiantis poraktikauliu, jie turi būti laisvi, turim atkreipti didelį dėmesį į savo sanarių funkciją, kitaip sakant, sanarių judrumą. Jeigu pas mus sanariai bus nejudrus, jeigu mes ir masažuosim, atliksim įvairias manipulacijas, nieko gero nebus. Tai riešas turi atsilenkti stačiu kampu, tada praeidami meridianai pasiekia mūsų atitinkamus organus. Kad veiktų mūsų daugiau meridianai, mes paprasčiausiai galim atlenkti riešus. Atlenkiam riešus, kad jie būtų stačiu kampu. Jeigu negalit labai stipriai nelaužkit, bet tik tiek, kad juos kiekvieną dieną po truputėlį daro. Teisingas sukabinimas turi būti sukabinimas stiprus ir turi būti status kampas. Ir dar atgal mes atmetam. Sukabinam, padarom statų kampą ir dar padarom atgal judesį. Kadangi eina pro mūsų rankų pirštus per plaštaką meridianai, mes paprasčiausiai pamasažuojam. Pamasažuojam savo pirštus, plaštakas ir stipriai paspaudžiam pirštų galiukus. Teisingai. Dabar galima ir pamaigyt, kad pagerintų kraujotaką. Čia yra toks kamuoliukas minkštas ir mes paprasčiausiai padarom pratimėlius. Dar kitas yra momentas – žiedeliai. Žiedeliai nepaprastai gerai ir jūs paprasčiausiai pasimasažuojat. Jūs pasimasažuodami paspaudžiat taip pat pirštų galiukus. Padarę šitos pratimus pagerinsit tiek kraujotaką, tiek limfos tekėjimą, tiek pačių meridianų impulsai, kurie perduos į jūsų organus. Dar keletą akcentų norim atkreipdėmėsi į stuburą. Nuo mūsų blogos sėdėsenos, nuo mūsų stovėsenos, įdingos stovėsenos, ypatingai vargsta mūsų vidaus organai. Kaip reikia sėdėti? Sėdėti reikalinga tiesiai, nugarytė tiesi, dabar atsisėdam neteisingai. Mes dažniausiai taip ir sėdim. Mes sėdim ant stuburo, vargsta mažojo dubens organai, taip pat nepakyla kraujotaka ir nepraeina impulsai meridianų praeinančių iš kojų pirštų. Iš kojų pirštų praeina mūsų kepenys, kasa, blužnys, skrandis, inkstai, tulžis ir šlapimo pūslė. Jūs pagalvokit, kiek mūsų organų vargsta. Dar sėdim pasilenkę, va šitaip ir žiūrim televizorių. Ką mes padarom? Kirkšniuose yra stebuklingas kanalas, kuris atjungiamas ir
impulsai nebegali praeiti tos organus. Jeigu mūsų sėdėjimas yra netikslus, nėra stataus kampo keliuose, mes atsisėdam ant meridianų, kurie eina iš nugarinės pusės, taip pat neleidžiam normaliai funkcionuoti mūsų sėdimojo nervo. Kaip mes galim sau padėti? Kad funkcionuotų mūsų ir limfa, ir kraujotaka, mes būtinai turim kelis kartus per dieną atsistot ir išsitiest, pasivaikščio tiesiai, sukabint rankas už nugaros ir patempt kirkšnį. Kirkšnis nėra masažuojamas, patempiam kirkšnį ir ištempiam kirkšnį, kiek tik tai galim. Noriu atkreipti dar dėmesį į rankinių nešiojimą. Atkreipkite vėlį, kaip jūsų vaikai nešioja kuprinės. Jos negali būti nešiojamas ant vieno peties, nes rankinės mūsų mažiukų iš tikrųjų yra labai sunkios, raumenys dar jų neišsivystė. Rankinė ypatingai vaikų turi būti nešiojama kaip kuprinė. Žiemą vaikai nešioja va šitaip ir bėga persikreipę, žalodami save ir savo stuburą. Nešiojant rankinės ant rankos, užspaudžia meridianus, kurie eina ir raumenys, kurie eina, reiškia, per mūsų rankos paviršių. Rankinės turi būti nešiojamos rankoje, nuleista, teisingai, supažindinė šiek tiek, kaip reikia saugoti savo sveikatą. Linkim jums geros nuotaikos, pavasariškos nuotaikos, judėkim, būkim sveiki, saugokim savo kūną nuo ligų.